šiam sekmadienį Dievo žodis iš Evangelijos pagal Joną 1 skyriaus, kuris kalba, kaip įstatymas duotas per Mozę, taip tiesa ir malonė atėjo per Jėzų Kristų. Ir pradžioje pagėdokime 322 giesmę, 322. Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Ir mūsų pagalba ir pagoda ateina nuo Viešpaties Dievo, kuris sukūrė dangų ir žemę. Psalmistas Dovydas 66 psalmėje nuo pirmosios eilutės mums sako: šlovinkite Dievą džiaugsmo šūksniais visi kraštai, giedokite šlovės giesmę Jo vardui, teikite jam iškilmingą šlovę. Kartokite Dievui, kokie nuostabūs yra tavo darbai, tokia didi yra tavo jėga, kad tavo priešai gūžiasi prieš tave. Te garbina tave visą žemę, te gėda tau šlovės giesmę, te gėda šlovės giesmę tavajam vardui. Ateikite ir pamatykite, ką Dievas padarė. Savo darbais jis kelia pagarbę žmonių baimę. Jūra jis pavertė sausumą, o per upę mūsų protėviai perėjo pėsti. Ten mes džiūgavome jame. Jis amžinai viešpatauja savo galybę. Jo akis stebi tautas. Ten nesididžiuoja maištininkai. Tautos, garbinkite mūsų Dievą. Tas skamba jo šlovės garsai. Mums jis suteikė gyvenimą ir neleido mūsų kojams suklupti. Dieve, tu mus išbandai, ištyrė mus, kaip ištyrimas yra sidabras ugnimi. Tu leidai mus įkliūti į pinkles, mums ant pečių uždėjai sunkiai naštą. Tu leidai, kad žmonės jodų mums ant sprando. Mes perėjome be ugnį ir vandenį ir tu išvedai mus iš saugią vietą. Įžengi į tavo namus, sudeginamosiomis aukomis ir vykdau tau duotus įžadus. Įžadus, kuriuos ištarė mano lūpos ir tau pažadėjau, kai buvau nelaimėje. Deginamosiomis aukomis aš atnašauju taupenimas avis, drauge su degančių avinų dūmais, aukoju jaučius ir ožius. Ateikite ir klausykitės, visi pagarbiai Dievo bijantieji, kai skelbiu, ką Viešpats man padarė. Balsu jo šaukiausi ir šlovės giesmė
buvo man ant liežuvio. Jeigu būčiau turėjęs tvirtą mintį širdyje, Viešpats nebūtų klausęsis, bet Dievas išgirdo, jis klausėsi mano maldos. Pagarbintas yra Dievas, kuris neatstūmė man mano maldos ir neatsakė man savo gerumo. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Išpažįstu tau visas savo nuodėmes, kuo esu nusidėjęs mintimis, žodžiais ir darbais, ir kuo esu nusipelnęs tavo rūstybės čia laikinai ir ten amžinai. Bet aš tau širdingai gailiuosi ir meldžiu tavęs, tavo didžios malonės ir tavo mylojo sūnaus, Jėzaus Kristaus, mano viešpaties, sunkaus kentėjimo ir mirties dėlį, pasigailėk maloniai manęs, vargingo žmogaus, ir atleis man visas mano nuodėmes, bei suteik maloniai šventosios dvasios jėgų, kad galėčiau pasitaisyti. Viešpatie pasigailėk, Kristo pasigailėk, Viešpatie pasigailėk. Amen. Jog išsklaidysiu tavo nusižengimus kaip debesį, tavo nuodėmes kaip miglą, sugrįž pas mane, nes aš tave išpirkau. Todėl visagalintis ir amžinasis Dievas, pagal savo neapsakomą malonę, dėl Kristaus Jėzaus nuopelnų, te atleidžia jums visas jūsų nuodėmes ir te suteikia šventosios dvasios jėgų, kad tikrai atsiverstumėte ir per Jėzų Kristų gautumėte amžinąjį gyvenimą. Amen. Garbė Dievui aukštybėse. Ir Viešpats tęsė, žiūrėk,
Netoli manęs yra vieta, atsistok ant uolos, praeinant mano šloviai, nukeliusiu tave į uolos plyšį ir uždengsiu ranką, kol praeisiu. Tuomet nukeliusiu ranką ir tu pamatysi mano nugarą, bet mano veido niekas negali pamatyti. Ir tai yra Dievo žodis, amen. Dėkojame Dievui. Ir toliau Dievo žodis iš laiško romiečiams, 12 skyriaus, nuo 4 eilutės. Juk kaip viename kūne turime daug narių ir visi nariai atlieka ne tą patį uždavinį, taip ir mes, daugelis esame vienas kūnas Kristuje, o pavieniui vieni kitų nariai. Turime įvairių dovanų, dėsis kokia malonė mums yra suteikta. Kas turi pranašystės dovaną, tegul ją naudojasi, laikydamasis tikėjimo. Kas dovaną tarnauti, te tarnauja. Kas mokyti, tegul moko. Kas paraginti, tegul ragina. Kas dovaną šelpti, tegul šelpia dosniai. Kas vadovauti, tegul vadovauja rūpestingai. Kas dovaną gailestingumo darbams, tegul pagelbi kitiems su džiaugsmu. Meilė te būna be veidmainystės, būdėkitės pikto, laikykitės gero, nuoširdžiai mylėkite vieni kitus, broliškąją meilę, lenktyniaukite tarpusavio pagarbą. Nebūkite apsineidę, bet uolus, karštos dvasios, tarnaukite viešpačiui, džiaukitės viltyje, būkite kantrus varge, ištvermingi maldoje, rūpinkite šventųjų reikalais, puoselėkite svetingumą, laiminkite savo persekiotojus, laiminkite ir nekeikite, džiaukitės su besidžiaugiančiais, verkite su verkiančiais, sutarkite tarpusavį, nesiverškite prie aukštųjų dalykų, bet pasitenkite kukliais ir nelaikykite savęs išmintingais. Ir tai yra Dievo žodis, amen. Dėkojame Dievui ir palaiminti yra visi tie, kurie Dievo žodį girdi ir pagal jį gyvena. Aleliuja. Ir šventoji Evangelija pagal Joną, 2 skyrius, nuo 1 eilutės. 3 dieną Galilėjos Kanoje buvo vestuvės. Juose dalyvavo Jėzaus motina. Į vestuvės taip pat buvo pakviestas Jėzus ir mokiniai. Išsibaigus vynui, Jėzaus motina jiems sako, jie nebeturi vyno. Jėzus atsakė, o kas man ir tau, moterie, dar neatėjo mano valanda. Jo motina tarė tarnams, darykite viską, ką tik jisai jums lieps. Ten buvo 6 akmeniniai indai, žydo apsiplovimams, kiekvienas 2-3 saikų talpos. Jėzus jiems liepė, pripilkite indus vandens, jie pripylė sklidinus. Tuomet jis pasakė, dabar semkite ir neškite stalo prievaizdį. Tie nunešė, paragavęs paversto vynų vandens ir nežinodamas iš kur tai, nors tarnai, kurie sėmė vandenį, žinojo, prievaizdas pasišaukė jaunikį ir tarė jam, kiekvienas žmogus pirmiau stato geresnio vyno, o kai svečiai įgeria, tuomet prastesnį. O tu laikai gerą į vyną iki šioliai. Tokią stebuklų pradžią Jėzus padarė Galilėjos Kanoje, taip jis parodė savo šlovę ir mokiniai įtikėjo jį. Ir tai yra viešpatės žodis, amen. Šlovė tau, Kristau. Ir visi draugiai išpažinkime savo tikėjimą, drauge tardami. Tikiu į Dievą Tėvą, visą galią, dangaus ir žemės sutvėrėją, ir į Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų, mūsų viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijaus Piloto, buvo nukryžiuotas, numiręs ir palaidotas, nužengė į pragarą, 3 dieną kėlėsi iš numirusių, įžengė į dangų,
sėdi visagalio Dievo Tėvo dešinėje, iš čia ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti. Tikiu į šventąją dvasę, šventąją visuotinę krikščionių bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmio atleidimą, kūno iš numirusiųjų prisikėlimą ir amžinai gyvenimą. Amen. Pagiedokime 175 giesmę. 175. Gimė iš mergelės Marijos, to tikėjimu, kurį mes išpažįstame ir patvirtiname, kad mes tikime, jog Jėzus Kristus yra ne tik tais žmogus, bet yra tikras Dievas, atėjęs į šį pasaulį, kad kiekvieną žmogų išgelbėtų, kiekvieną žmogų atpirktų, kuris tiki juo, būtent tas tikintis žmogus, kad galėtų sakyti, jog mano viešpatį, tu atėjai į šį pasaulį, kad mane papuolusi žmogų išgelbėtų, atpirktų ir dovanotų amžiną į gyvenimą. Tai taip kaip evangelistas Jonas ir praneša, ir aprašo, kad tai buvo pirmasis Jėzaus Kristaus padarytas stebuklas Galilėjos Kanoje, tose vestuvėse, į kurią buvo pakviesta Jėzaus Kristaus motina Marija, Jėzus Kristus ir jo mokiniai. Ir kai būtent Jėzus Kristus padarė savo tą pirmąjį stebuklą, kaip evangelistas Jonas ir įvardyje, pamatė šį stebuklą, jo mokiniai įtikėjo juo, kad jis yra tikrai ne tik su mokytojais,
ne tik tais Dievo skelbėjas, bet būtent yra tikras Dievas, atėjęs į šį pasaulį. Ir kai vėliau evangelistas Jonas ir patvirtino tuos žodžius jau savo mokinių akivaizdoje, Jėzus padarė dar daugybę kitų ženklų, kurie nesurašyti šitoje knygoje, o šitie ženklai yra surašyti, kad tikėtumėt, jog Jėzus Kristus yra Dievo sūnus ir tikėdami ir pasitikėdami Dievu, turėtumėte gyventi per viešpaties Jėzaus Kristaus vardą. Štai, kai Jėzus Kristus, jo motina ir Marija, štai dalyvauja tose vestuvėse, kurioje, kai mes irgi turėjome galimybę, irgi dar buvom pakviesti į vestuvės, ir manau, kad ir ateityje, kai būsime kviečiami į vestuvės, jau ne kartą esame patys organizavę ir šventės, ir žinome iš tos organizacinės patirties, kad atrodytų, viskas suplanuojame, viską apmastome iki detalių, iki pačių smulkiausių detalių, kad viskas tikrai praeitų sklandžiai, kad praeitų tikrai taip, kaip mes norim, kaip mes tikimės, taip ir manome ir tikime, kad ir tos šventės organizatoriai, jaunieji, ir būtent tie kiti svečiai, kurie ir buvo pakviesti į šventę, iš tikrųjų linksmai ir smagiai leido drauge laiką, kaip ir girdėjome kiekvieną šiandien Dievo žodžio skaitinyje, kad būtent meilė be veidmainystės, kad atsisakyti blogo, darytume ir elgtumės gerai vienas su kitu, taip ir tose šventėse mes drauge praleidžiame tą laiką, džiaugiamės kartu su to šventės pagrindiniais dalyviais ir dalydamės smagiausiamis akimirkomis tiek šventės metu, tiek ir po jų prisimindami, kad kas vyko ir kaip įvyko, ir dalindamės tais prisiminimais. Taip būtent toje, kaip manome, tikime toje šventėje, vestuvių šventėje, tada viskas buvo suplanuota, viskas buvo apmastyta, ir štai kaip ir Dievo žodį ir girdime, įvyko, atrodo, iš pradžių ir numatytas, apgalvotas, tačiau kaip atrodytų staiga, iki galo neapmastytas dalykas, štai vestuvių šventėje pasibaigė vynas. Ir būtent tie, kaip ir vardinta šventajame rašte, Evangelijoje pagal Joną vietoje, kad būtent tarnai turėjo irgi parūpinti, ką atnešti svečiams į stalą, kad jie apščiai turėtų gėrybių ant stalo ir kad galėtų draugė leisti laiką. Ir štai matydama tą motiną, viešpatės Jėzaus Kristaus motiną, prieina prie viešpatės Jėzaus Kristaus ir primena štai, žiūrėkis, baigėsi vynas, kad Jėzus Kristus, kaip motina jie tikėjusi, kad būtent padėtų Jėzus Kristus tiems svečiams ir kad ta linksma šventė nesibaigtų taip liūdnai, kad dažnai ir įvardiname, kad džiaugsmo akimirka nevirstų liūdnamo akimirką. Ir štai motina prieina ir pasako, kad tai įvyko, o ką viešpas Jėzus Kristus pasako, kas tau ir mano moterė, dar netėjo man metas, dar netėjo tas laikas. Ir galbūt iš mūsų žmogiškosios pusės dažnai galėtume pirmą mintimi, galbūt vieni savo tyliai, galbūt kiti garsiai, kai dažnai ir matome, aplink mumis girdime, kad štai vieni galbūt apmąsto savyje, galbūt kiti garsiai vardė. Kai būtent, kaip gali Jėzus Kristus atsakyti savo motinai, kas tau ar man moteryje, atrodo tokie drastiški žodžiai, kaip Jėzus Kristus gali kreiptis į savo motiną, bet kaip dažnai viešpas Jėzus Kristus, kitose Dievo žodžio vietose ir sakome, kad kaip ir mokiniai ir atėjo pas viešpatį Jėzų Kristų, kai Jėzus Kristus sakė palyginimus mokiniams, kai mokiniai po to ateidavo pas viešpatį, mes nesupratome, ką tu sakai, ką norėjai pasakyti savo palyginimu, prašome paaiškinti, taip ir Kristus vėlė ir primena, kad dažnai, ką Dievas sako, ar Dievas kalba ir mini, jisai turi daug gilesnį prasmę ir galbūt kai kada reikia to laiko, kad mes žvelgtume tuo tikėjimu, o ne regėjimu į tos Dievo žodžio palyginimus, Dievo žodžio mintis.
Tad Jėzus Kristus ir sako, dar netėjo mano laikas, o kai ateis tas manasis laikas, viskas bus padaryta ir viskas bus įgyvendinta, ne taip, kaip dažnai mes žmonės norėtume, bet būtent, kad Dievas įvykdytų taip, kaip jo yra suplanuota ir koks yra tas Dievo planas. Ir būtent viešpaties Jėzaus Kristaus žodžiai atrodytų iš pirmo žvilgsnio gana grubokį, bet kaip jis ir sako, atėjus laiko pilnatvėj įvyksta visa tai, kas Dievo yra suplanuota ir Dievas tam laikui atėjus viską įgyvendina. Tad ir būtent verta atkreipti iš tikrųjų tą gilesnę viešpaties Jėzaus Kristaus pasakymo prasmę, būtent apie tą laiką, kada dabar galbūt, kaip jisai sako, ne mano laikas dar atėjęs, bet tas laikas tikrai ateis ir aš įvykdysiu visą tai, ką aš turiu padaryti. Ir būtent šie viešpaties Jėzaus Kristaus žodžiai ir jo planas būtent yra ne pačio viešpaties Jėzaus Kristaus, bet būtent pačio dangaus tėvų. Nes kaip prisiminkime tą Dievo žodžio eilutę, kai Jėzus Kristus meldėsi Getsemanės sode, kaip jisai ir sako, Tėve, tegul būna ne manoji, bet tavoji valia, taip jisai paliudė, kad būtent Dievas, jo planas, kurį Jėzus Kristus atėjo į šį pasaulį, kad tą planą, Dievo planą ir įgyvendintų. Ir būtent atidžiau ir vėliai giliau pažvelgė į tai tuos Jėzaus Kristaus žodžius, kad dar neatėjo mano laikas, o kad ateis toji valanda, viską Jėzus Kristus padarys. Tad ir pažvelgė tuos viešpatės Jėzaus Kristaus žodžius, jau dar neatėjo jo valanda, neatėjo viešpatės valanda, kad būtent Evangelijoje Dievo žodėje mes girdime ne kartą ir būtent prisiminkime tos Dievo žodžio mintis ir eilutes, būtent apie tai, kai Jėzus Kristus buvo atėjęs į šventovę ir kai joje Jėzus Kristus būtent skelbė Dievo žodį, o tie vyresniai rašto aiškinti, visai kaip ieškojo, kaip prisikabinti prie viešpatės Jėzus Kristus, ir vėliau jie norėjo jį suimti, bet būtent tas pats Dievo žodis ir liudija, jog ne vienas nepakėlė prieš jį rankos, nes dar nebuvo atėjusi jo valanda, kitoje Dievo žodžio vietoje, kai Jėzus Kristus tarė žodžius, kad jisai atėjo nuo dangaus tėvų, paliko dangaus tėvo sos ir atėjo į šį pasaulį, ir vėliai sukilo tie farisėjai ir rašto aiškintojai, vėliai norėjo jį suimti, bet kaip Dievo žodis ir skelbė, jog niekas jo nesuėmė, nes dar nebuvo atėjusi jo valanda, tad tie žodžiai, jog dar neatėjusi ir mano valanda, žvelgėm ir giliau, kad kaip Dievas ir dar senajame testamente, kuriame būtent yra pilna tų pranašysčių, kai buvo pranašauta, jog ateityje ateis iš jį pasaulį Mesijas, Dievo sūnus, kuris išgelbės pasaulį, išgelbės tikinčiuosius, atpirksiuos ir vestų į tikėjimo kelionę. Tad jau Sename testamente mes randame tad ne kartą apie tą laiką ir tą metą, kuris turi ateiti, ir apie patį tą viešpatį Jėzų Kristų, kuris išsipildžius laiko pilnatvėj ateina į šį pasaulį. Tad ir jau mokytojų knygoje prabylame apie tą laiką, kai Dievo žodžius jau ir sako, jog viskam yra metas, kiekvienam reikalui yra tinkamas laikas po dangumi. Laikas yra gimti, ir laikas yra mirti, laikas yra sodinti, ir laikas yra rauti, tai kas buvo pasodinta, laikas yra žudyti, ir laikas gydyti, laikas yra griauti, laikas yra statyti, laikas verkti, laikas juoktis, laikas gedėti, laikas šaukti, laikas išmėtyti akmenis ir laikas juos surinkti, laikas glamonėtis ir nesiglamonėti, laikas ieškoti ir laikas pamesti, laikas laikyti ir laikas išmesti, laikas perplėšti ir laikas susiūti, laikas tylėti ir laikas kalbėti, laikas yra mylėti ir laikas nekęsti, laikas karui ir laikas taikai. Tad ir būtent per visą šventą įrašą Dievas savo žodžiu prabyla, kad būtent viskam yra savas metas. Ir būtent viešpatės Jėzaus Kristaus pašaukime ir jo tarnystėje būtent nėra jokių atsitiktinumų, nes Dievo planas yra toksai,
kad kiekvienai dienai ateis, kai vėliau Jėzus Kristus ir paliudys. Kiekvienai dienai užtenka savo vargo. Ir būtent tas laikas, tas džiaugsmas, būtent šioje akimirkoje, kai švenčių vestuvių dalyviai, ta linksma valanda, kai mes patirime, kai Kristus sako, vargus, išmėginimus, viskam yra savas laikas. Bet tas jo būtent Kristaus Jėzus išpildymas visam laikui atėjus į šį pasaulį, tai yra išpildymas viso to, kad Dievas yra suplanavęs. Ir kai jau tas laikas ateina, Dievo žodis vėlė ir paliudė. Kai Jėzus Kristus ištarė šios žodžius, atėjo valanda, kad būtų pašlovintas žmogaus sūnus. Iš tiesų sakau jums, jei kviečio grūdas kritęs į žemę nemirs, jis liks vienas, o jei jisai mirs, jis duos gausybę vaisių, juk aš tam ir atėjau į šitą valandą. Tad būtent viešpas Jėzus Kristus paliudė, kad štai tai yra atėjusi ta valanda, kai jisai išpildys visą tai, kas būtent pranašų lūpomis buvo paskelbta žmonėms, tiek jau senojo testamento įvykiuose, momentuose ir laikuose, ir visose tose dalykuose, kai viešpas Jėzus Kristus įvykdė ir padarė, būtent aprašoma naujame testamente. Ir tas atėjimas iš žemę ir padėjimas visiems žmonėms yra tam tikras laikas ir tam tikras metas. Iš tai viešpats Jėzus Kristus matydamas, kad jau atėjo laikas padėti tiems šventės dalyviams, kaip ir girdėjome Evangelijos pagal Joną vietoje, paprašė tarnų, kad paimtų tuos indus, pripiltų vandens ir neštų į stalą. Ir kaip lietas prievaizdas, paragavęs ir tarė tos žodžius, kad štai, tas vestuvės šeimininkas, kad atnešė tą gerą ir paruoštą vyną, šventė į pusėjus, ir tai sukėlė nuostabą. Taip ir mums, kurie tikime ir pasitikime viešpačiu Jėzumi Kristumi, mes kiekviename momente viešpatį Jėzuje Kristuje atrandamą ramybę, paguodą, stiprybę, nusiraminimą. Ir kaip tikėjimo išpažinime ir sakome, ir mažajame katekizme, kai yra aprašoma apie viešpatį Jėzų Kristų, kai jisai ateis į šį pasaulį, mane parpuolusį žmogų išgelbė, pakelė, ištiesė ranką ir atleidžia man visas mano nuodėmes, išgelbė nuo viso pikto, išgelbė nuo velnio ir dovanoja man amžinąjį gyvenimą. Bet kiekvienam tam įvykiui yra tam tikras laikas po dangumi. Ir viešpats Jėzus Kristus įvykdęs tą stebuklą, jau padėjo žmonėms, turiu tęsti tą džiugę šventę. Mes vėliai žvelgime su tuo tikėjimu į viešpatį Jėzų Kristų, kad iš tiesų tai, ką jisai duoda kiekvienam tikinčiajam, tam tikram laikui atėjus. O kaip psalmistas Dovydas ir gieda, dar man neprasidėjus mano motinos įsčiose, mane viešpas Dievas pažino, nustatė tą dieną ir metą, kada aš atinu į šį pasaulį, kai vėliau psalmistas Dovydas ir gieda, kad ir kur stengčiausi pasislėpti nuo Dievo veido, ar nužengčiau į žemę, ar pasikločiau guolį šiolį, ar kur kitur nuskubėčiau, viešpas Dievas mane mato, viešpas Dievas veda mane ir niekuomet aš negaliu pasislėpti nuo viešpatės Dievo. O kai visuomet suklumpame prie altoriaus ateidami, prie šventosios vakarienės, kai Jėzus Kristus mus kviečia, ateikite pas mane visi, kurie vargstate, kurie vaitojate ir esate apsunkinti, aš jas atgaivinsiu. Ir kai prie altoriaus išpažįstame nuodėmes, ir kai paskelbime yra šie žodžiai, jog mes žmonės matome bet tai, kas yra mūsų žmogiškosiomis akimis matoma, bet viešpas Dievas išvelgia į mūsų tikinčią širdį. Bet būtent tas viešpas Jėzus Kristus, tikrasis mūsų viešpas Dievas, jisai mus mato, jisai mus stebi, ir būtent kiekviename laike jisai mus duoda visą tai, kas yra reikalinga. Tad ir būtent visas mūsų gyvenimas, kiekviena gyvenimo diena, visi mūsų, kaip Dievas sako, kiekvienas plaukas ant tavo galvos yra suskaičiuotas, taip ir kiekviena gyvenimo diena yra viešpatės Dievo rankos. Būtent jisai suteikia ne tik tai,
kas yra reikalinga mūsų kūniškam išlaikymui, bet per viešpatį Jėzų Kristų Jisai mūsų suteikia, kas reikalinga ir mūsų dvasiniam gyvenimui. O per viešpatį Jėzų Kristų, kuris atėjo į šį pasaulį, kad mes turėtume apšiai gyvybės, gyvybės ne tik tai šiame pasaulyje, bet tos gyvybės, to gyvenimo, amžinojo gyvenimo, ten danguje, nagaus tėviškėje. Ir būtent išgelbėjimas, kurį jis suteikia mums pats viešpas Jėzus Kristus, Dievo žodžiai pasirašė ateiti ne tik tais pas tuos svečius, kuriems jiems padėjo, kurie irgi pasitikėjo, jog viešpas Jėzus Kristus gali ir tame reikale jiems padėti. Tad ir mes visose tose savo džiaugsmuose, varguose, laimė ir nelaimė ir išmėginimuose viską pavedame į Dievo rankas, kas jį mus stiprintų, jisai vestų, globotų ir gelbėtų mus, kiekvieną iš mūsų. Juk yra vėliai didžiau pažvelgę į tos mūsų gyvenimo žingsnius, gyvenimo momentus ir gyvenimo įvykius. Mes pastebime, kad jau krikštame, kai jau ne tik kai mūsų tas mažas kūdikėlis ateina į šį pasaulį, jau krikštame, tai mes pavedame į trivienio Dievo valį. Ir kai augome ir stiprėjame, tiek kūniškai, tiek ir dvasiškai, galbūt kai patiriame išmėginimus ir vargus, vėlime savo mintimis, savo širdimi, į savo lūpomis kreipimus į viešpatį Jėzų Kristų, maldoje, tikėjimo išpažinime, Dievo žodžio skaitime ir girdėjime. Ir kai viename ar kitame įvykė, kai sergame mes patys, serga mūsų artimieji, vėliai, kaip Dievas ir sako, jeigu kuris žmogus susirgtų, tegul jisai tesimeldžia, nes daug ką gali karšta teisiojo malda. Ir kai Dievas ir dažnai mūsų gyvenimo momentus, kai nustato tą dieną ir tą metą, kai mūsų artimo žmogus turi palikti šį pasaulį ir per viešpatį Jėzų Kristų sugrįžti dangaus tėviškiam žinajam gyvenimui, tai vėliai renkamės, ne tik ir stoja meilės bendrystėje, palaikyti čia žemę likusių artimųjų, bet ir būtent tai padaryti, ne tik iš tos meilės kitam žmogui, bet kaip ir Dievas yra paliepęs, kad būtent ir tame momente būtume toje keismės Dievo žodžio, maldos bendrystėje. Tai ir yra viešpatis Jėzus Kristaus vedimas per visas mūsų gyvenimo dienas. Ir būtent mūsų prašymas iš viešpatis Jėzus Kristaus. Viską pavesk į dangaus tėvo rankas. Jisai tau duoda tai, ko negali duoti pasaulis. Ir kai viešpas Jėzus Kristus paliudys, pasaulyje jūsų laukia priespauda, bet būkite drąsūs. Aš nugalėjau pasaulį, tai viešpas Jėzus Kristus kviečiamas kiekvieną pasitikėti Juo, viską pavesti į Jo rankas, sekti Juo, jį išpažinti ir būti tais uoliais tikinčiais, Dievo mokiniais, kurie jį išpažįsta ir jam tarnauja. Ir prisiminkime tą vieną iš viešpatės Jėzaus Kristaus pateiktų pavyzdžių ir iš Evangelijos pagal Joną, kai Jėzus Kristus paklausė mokinių, ar ir jūs norite nuo manęs pasitraukti? Ir kai viešpačiai Jėzui Kristui buvo atsakyta, o pas ką daugiau mes eisime, vienintelis tu, viešpatė Jėzų Kristų, turi amžinojo gyvenimo raktus. Ir tai buvo paliudėjimas mums, kad Jėzus Kristus yra su mumis per visas mūsų gyvenimo dienas, kiekviename tame mūsų gyvenimo momente laikė įvairiose išmėginimus, kai mes kaip ir girdėjome iš mokytojų knygos, kai gedime, kai liūdėme, kai džiaugiamės ir patirime įvairius džiaugsmingus, linksmus, tiek ir tos liūdnus momentus, įvykius ir akimirkas. Ir viešpas Jėzus Kristus vėliai žvelgia į tą gilesnį dalyką. Viešpas Jėzus Kristus nurodo, kaip jis ir jis sako, kad duodo jums ne tik tais tų laikinųjų, bet ir duodo tų dangiškųjų dalykų. Ir jis taip paliko savo į kūną ir kraują altoriaus sakramente, kaip ir tą didįjį ketvirtadienį, kai minime šventosios vakarienės įsteigimą, kai viešpas Jėzus Kristus ir įsteigė, palikdamas šventąją vakarienę ir joje tą savo kūną ir kraują, kad mes jį priimtume ir per viešpatį Jėzų Kristų gautume atleidimą, priimdami jo kūną ir kraują, būtų viskas atleisti, būtume pagydyti dvasiškai, būtume sustiprinti ir tvirtų tikėjimų,
žengtume to gyvenimo ir tikėjimo keliu. O per viešpatį Jėzų Kristų, priimdami jį ir vis per tikėjimą, bet ir priimdami per šventąją vakarienę, mes padarėme tą vienybę tiek su viešpačiu Dievu, su viešpačiu Jėzumi Kristu ir šventąją dvasę. O tai, kas įvyko Galilėjos Kanos vestuvėse, kai Jėzus Kristus parodo savo dieviškumą, dieviškumo ženklą, tai yra tai apreiškimas, jog viešpačiu Jėzui Kristui nėra negalimų dalykų. Tai Kristus atskleidė, jog yra jisai tikrai Dievo Sūnus, kuris atėjo į šį pasaulį. O šie ženklai, kuriuos parodo viešpats Jėzus Kristus, kuriuos mes girdime ir šiandien, tuos, kuriuos Dievo žodis mums apreiškė, tai yra mums tikintiesiems pastiprinimas, paguoda, kad mes tai priimtume, mes tai suvoktume ir visame tai gyvenimo kasdienybėje savaime pašaukime. Būtume uolos tikintieji, būtume Dievo sekėjai ir Dievo žodžio vykdytojai. Ir kaip girdėjome toje viešpatės Jėzus Kristus eilutėje, kai atėjo jau metas, mano metas, ir vėl viešpas Jėzus Kristus vėliai nurodo tą tikrąją prasmę, kad tikinti žmogus, tikėdamas ir keliaudamas kartu su viešpačiu Jėzumi Kristumi. Kai buvo jau paklausta, mes nežinome kur tai nei viešpatį, tai kaip jį žinosime tą kelią, o jis ir atsako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas, niekas nenaina pas tėvą kitaip, kaip tikai per mane. Tai viešpas Jėzus Kristus ir paminė, kad pačios gyvenimo kelionės, kurioje mes viešpatį Jėzų Kristų išpažino, į jo tikėjimą ir įveikdėme tai, ką jis mums įsakė ir ką paliepė. Jis mums dovanoja tai, ko negali duoti pasaulis. Būtent amžiną į gyvenimą ir kūną iš numirusių prisikėlimą, kur ten danguje, dangaus tėviškėje, tiek dvasia, tiek ir kūnų, to naujojo kūno pridyti, galėtume viešpatį Dievo šlovinti ir būti toje tame šlovinėme, nebe laikinybėje, o jau toje amžinybėje. Tad viešpas Jėzus Kristus, tas tikrasis mūsų kelias, tiesa ir gyvenimas, kuris atėjo į šią žemę su ypatingu tikslu, kad atpirktų žmogų, jį išgelbėtų, užtarnautų jam amžinai gyvenimą, kūno iš numirusių prisikėlimą, tai tegu būna ne tik mūsų širdyse, kaip prisiminimas, bet tegu būna mūsų mintyse, mūsų lūpose ir mūsų gyvenimo kasdienybėje, kad ir kaip tie mokiniai tarė viešpačiai Jėzų Kristų, kad ir mes tarp viešpatį Jėzų Kristų. Pas ką daugiau mes eisim, vienintelis tu mūsų išganai, išgelbėj, mūsų stiprinė. Mes nuo tavęs su tavo pagalba neatsitolinsime, bet pasiliksime kartu su tavimi, kad tu mūsų vestų toje gyvenime ir tikėjimo kelionė. Tad tas viešpas Jėzus Kristus, tas mūsų ganytojas, mūsų viešpas ir mūsų Dievas, tiek būna su mumis, mūsų gyvenimas, mūsų gyvenimo momentas, per visas mūsų gyvenimo dienas. Amen. Ir visi drauge melskime jas. Viešpatie Dieve, mielas mūsų dangaus tėvas, iš tavęs mes nuolatos gauname visokių gėrybių, gauname visą tai, iš tavęs kas yra reikalinga mūsų kūniškam išlaikymui. Todėl dėkojame tau, dangaus tėvė, už visą tą tavo tėvišką gerumą, už tą tėvišką meilę, iš kurios tu bus kiekvieną išlaikai, stiprinė ir vedi mūsų gyvenimo kelionį. Mielas dangaus tėvė, dėkojame tau, kad tu nepagailėjai mūsų visų, bet į šį pasaulį ir į mūsų gyvenimas atsiuntė mūsų viešpatį ir gelbėtojį, Jėzų Kristų, kad jie per jį būtume mes sustiprinti ir dvasiškai, per viešpatį Jėzų Kristų būtume pamokyti tuo žodžiu, kurį jis apreiškė mūsų viešpas Jėzus Kristus, būtent jisai paskelbė, kad viskas ateina iš dangaus tėvo ir būtent dėkojimo už tą žodį dangaus tėvė, kurį apreiškė mums mūsų viešpas Jėzus Kristus, už tuos pamokymus, ir visą tai, kas yra reikalinga mūsų tam dvasiniam išlaikymui, taip pat viešpatį Jėzų Kristų, tikrasis mūsų gyvenime, kelias ir tiesa. Tu mūsų stiprinė išlaikai savojo
už paskelbimo visą tai, kad atėjau į šį pasaulį, kad kiekvienas turėtų apšiai gyvybės, tiek kūniškai, tiek ir dvasiškai. Tad dėkojame tau mūsų viešpatį Jėzų Kristų, kad mes galime tave išpažinti, tau tarnauti, už visą tai padėkoti, kad tu mūsų suteiki, kad mūsų išlaikai vedi prie gyvenimo ir tikėjimo kelionimo. Tai vat prašome tavęs, mūsų viešpatį Jėzų Kristų, ir toliau išlaikyk mus tikrame tikėjime, kad vis galėtume tapti tobulesniais tiek meilėje, tiek tikėjime, pasišventime, kad savo mintimis, savo lūpomis, savo širdimi, savo gyvenimu kiekviename momente ir laikė galėtume tave išpažinti, tau tarnauti. Ir galėtume ir nuolatos sakyti, jog tu viešpatė Dieve, esi mano viešpats ir mano Dievas, mane stiprini ir išlaikai. Todėl dangaus tėvė, išliek šventosios dvasios, kad galėtų jinai sujungti mus visus, taip pat ir surinkti į tą gyvąją tikinčiųjų bendruomenę, kurioje mes išpažįstame tave, Tėvę, viešpatį Jėzų Kristų ir šventoji dvasia, kad galėtume trimienės Dieve tave išpažinti, tau tarnauti per visas savo gyvenimo dienas, kol galiausiai per tikėjimą viešpačiu Jėzumi Kristumi galėtume po šios tikėjimo kelionės palikti šį laikiną pasaulį ir įsėtis savo kapuose. Ir kad tol, kol viešpatį Jėzų Kristų pakvytęs mus į amžinybę ir tai tam laikui atėjus, mus visus prikelsi ir apredysi tuo naujojų rūbų, kad tiek dvasia, tiek ir kūnų, ten toje amžinybėje galėtume tave šlovinti, tave garbinti, nebe laikinume, o jo amžinybėje. Ir viso to prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, kuris kartu su tavimi Tėve ir šventąja dvasia, vienas tikras Dievas, gyveni ir viešpatauji per amžių amžius. Ir Jėzų Kristaus sūnau Dievo, tu viešpatie, ves mus gyvybėm iš mirties. Amen. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, te ateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje, kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir nevesk mūsų į pagundą, bet gelbėk mūsų nuo pikto, nes tavo yra karalystė ir galybė ir garbė per amžius. Amen. Ir tegul viešpas Dievas nelaimina, ir tegul tesergija jūs. Tegul viešpas Dievas apšviečia jūs savojų veidų, ir tesie jums malonus. Ir tegul viešpas Dievas pakelia savo veidą ant kiekvieno iš jūsų. Ir tegul jums visiems suteikia savo ramybę. Ir visą to prašome, vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Ir pabaigoje pagiedokime 184 giesmę. 184.
gyvenimo kasdienybę, Dievas iš Senojo testamento, Michėjo knygos ir kalba. Žmogau, jis to pasakė, kas yra gera ir ko iš tavęs reikalauja Viešpats. Tik daryti tai, kas yra teisinga, mylėti ištikimąją meilę ir nuolankiai eiti su savo Dievu. Tad eikime pasilikime prie tikėjimo ir meilės bendrystėje, tiek su Dievu, tiek ir vienas su kitu. Ir Viešpatės ramybė, pranoksinti bet kokį supratimą, tesergia visų mūsų mintis, širdis ir gyvenimas. Kristuje Jėzuje. Amen.